А ты на Наля цыка? А чего цыка? Я тебе говорю, ты жены. Давай, я ваш работу. Tai tu sakyk. Tai B variantas. Kodėl B? Aš sakau, žiūrėjai. Žaidimas galvų visur ir visada. Darbo dienomis nuo 9 per Power Geek Radio ir 16.30 portale tv3.lt. Šeštadienį 19.30 per TV3 televiziją ir portale tv3.lt.